Labadiena, mėly televizijos žiūrovai. Tūkstantmečių pokalbiuose esame kalbinę politikus, politologus, istorikus, meno istorikus, kultūros istorikus. Šiandien laida pirmų žvilgsnių kitokia. Pas mus sėdi žmogus, kurį labai sunku apibūdinti, kas jis toks. Pristatau, Juozas Erlickas, kartais sakoma klasikas. Kieno klasikas? Kas jūs, Juozai? Kaip save apibūdintumėt? Labai sunku apibūdinti. Taip. Jūs apibūdinkite. Gerai. Jūs esate ne tik poetas. Taip. Jūs geriau žinote ir kalbėkite. Jūs esate ne tik dainininkas. Taip. Ar jūs esate socialinis kritikas? O to aš jau nežinau. Nesuprantu, apie ką jūs kalbate. Štai, mėly televizijos žiūrovai, Juozas sunku yra prašnekinti. Daug kas jį laiko šiaip poetu, šiaip. Daug kas jį laiko šiaip dainininku. Daug kas jį laiko šiaip literatu. Nors jis yra nacionalinis premijos laureatas. Ir turi be galo didelį būrį gerbėjų. Istoriko ir politologo požiūriu, Juozas yra vienas įdomiausių Lietuvos visuomenės kritikų. Tai štai, dėl to aš ir perinu prie labai tokio svarbių dalykų, kurių regis niekas nėra jo paklausęs. Tai kokius, jeigu socialinis kritikas ir jeigu net tiesa istorikas parašęs History of Lithuania, įėjęs į istoriografijos klasiką, ką tik išėjo jo knyga, kuri yra skirta meilės lyrikai, bet aišku, tėvynės meilė visų pirma, taip? Tikrai ne. O apie ką? Tėvynės meilė yra antrinis dalykas ir jinai atsiranda jinai tokiais atvejais. Tai yra dėl tokių priežasčių, dėl padidėjusios prostatos, dėl natūralių galvos traumų, na, nusivertus nuo kopėčių arba nuo smegenų sutrenkimo, taip pat, jeigu jau yra sutrikusi rūgščių ir šarmų pusiausvyra. O jeigu tų dalykų nėra, jokia tėvynės meilė sveikam žmogui nepasireiškia. Ir nėra būtina. Ji tikrai nėra būtina. Jo sveikam raidos vystymuisi. Taip, užtat ir jaunų žmonių einančių į politiką beveik nėra. Juk maždaug nuo 40 metų, kai pasireiškia visi šitie simptomai, vyras meta šeimą ir išeina į Seimą. Ir galbūt ir išeitų visi, bet laimė, kai kurie pusiaukeliai stepteli, susimasto ir pasuka į alaus barą. Aš manau, šitaip gudri gamta gynasi nuo politikų pertekliaus. Ir jūsų knygoje Bajorų 283 puslapyje yra plėtojama mintis šitai apie Seimą. Taip turbūt, apie seimūnus mūsų. Neįgalieji. Galėjote namie pasiruošti. Aš jau pasiruošęs ir esu. Vat pasibraukis. Visi žino, greičiausias būdas praturtėti, tai eiti politikon. Tikrai taip ir galvojat. Nu. Bet ne visi ten eina. Tu džiugauji, yra padorių žmonių. O aš dūsėjau, gal jie tik kelio neranda. Padorų nuo podurnio sunku atskirti. Ar tikrai? Čia gerai pastebėjote. Čia ne aš pastebėjau, čia jūs, Juozai, pastebėjote. Uhu. Tikrai? Nustebote. Na, va, dabar žiūrėkite toliau. Prisimenu, važiavo Maironis pro Trakus ir verkė jam širdis. Mat buvo tik viena pilis ir ta pati sugriuvusi. O važiuotų į šiandien pro Trakus, Molėtus, Ignaliną, kiek pilių, kai kurios net be leidimo statytos, o niekaip nenugriausi. Tai būtų senelių džiaugsmo.
Štai ši mūsų visuomenės analizė be galo žvalgiai. O kas man dar neradau šitose knygos, bet iš atminties noriu pacituoti Juozo Erlicko pažiūras. Kai klausė jaunimo, ar jūs šiandien eisite į miškus, kaip kada po karo jūsų tėvai ir seneliai. Ir dažnai sakome, jaunimas nebeitų. O Erlickas atsako, ar jo lyrinis herojus, nėra ko čia šnekėti, aš eičiau, nusibodo pa žmoną virtuvėje tupėt. Išėjęs, surašiau ant ežero kranto kokią pirtelę. Ir tūnočiau, jeigu jau mūsų agentai neranda, tai ir jokie priešai nerastų. Taip? Na, viskas taip, tik tai baisu, kad miškų savininkai neiškirstų visų gyrių, nes paskui negalėsi išeiti vis tiek. Aha. Išeisi taip į lauką. Mhm. Tai štai, Juozas Erlickas yra ir kritikas, ir istorikas, o šiais laikais yra priprasta apibrėžti šių profesijų žmonių pažiūras. Tiksliau sakant, šitų profesijų žmonės turi patys deklaruoti savo pažiūras ir priklausomybės. Toj kariškiai, pirmoj ar paskutiniai, tam slenyje, o gal šitoj kalbui. Žiūrėk, jie sako, kaip šviesu tėviniai, bet jie nežino, kaip tamsu galvoj. Toli aš eičiau tik, ar bus man leista, kažkas šią naktį spyrė iš dangaus. Nebuvo man skaudu, tik buvo keista, kad sutvėrėjas pyksta ant žmogaus. Aš neplatus, neplačios mano pačios, nei pažiūros namai, nei piniginė. O kogi būti man plačiam pačiam, juk neplati ir Lietuva tėvynė. Ir suplasnoju neplačiais sparneliais, lyg gavęs premiją arba iš kojos. Ir atmušu sparnų sausom neglelėm, o jį nesužaliuoja. Žodžiu, Juozai deklaruoji labai tokią aktyvę pilietinę politinę poziciją. Kur išėjai pilietinio auklėjimo mokyklas? O kaip jums atrodo? Man atrodo, kad turbūt Čiurlionio gatvėje, kai buvo Vilniaus universiteto karinė katedra. Taip. Taip, ten mus jaunus kareivius vyresni mokino mylėti tėvynę. Mūsų tėvynė tada, gal nežinote, buvo Tarybų sąjunga. O paskui paaiškėjo, kad Lietuva ir mums viskas susimaišė galvoj. Na, tais laikais jau kai kurie irgi žinojo, kad Lietuva yra tėvynė. Nu, Landsbergis ten, Ozolas. Bet mes paprasti kareiviai, na, žinot, koks kareivio protas. Ką mums sako, to įtikime. Ir ta tėvynė buvo tada tokia didesnė daug. Man atrodo, kad geriau, kai tėvynė didesnė. Juk ir mūsų lietuviai protėviai platindavo tėvynę, verždavosi ten kažkur. Iki jūrų. Jūrų. O čia, kad nors prie jūsų pažiūrų priduria tai, kad esate antikomunistas. Tiesa, kad esate antikomunistas. Čia dabar. Nesat. Kodėl turėčiau būti? Nu, nelabai aš noriu baigti šitą temą. Labai man įspūdingai pasirodė. Buvo laikai. Dvitaškis. Po Europą klaidžiojo komunizmo šmėklą, o patys komunistai šiltose vietose tupėjo. Pabudome ir kėlėmis, išėjom su šmėklom kovoti. Komunistai tebe tupi, kur tupėja, o tie, kas šmėklą įveikė, patys šmėklom virtė, po Europą klaidžioje.
Čia nuoseklius antikomunistinis pažiūros. Ar ne taip? Aš nežinau, man atrodo, geriau jūs nieko manęs neklausinėkite, o dėstykite savo mintis. O iš ko jūs mokytės rašyti poeziją? Kartais sakot, iš Maironių, iš Sabonių. Bet tai anksčiau yra buvę dar didesnių autoritetų, va, Maironis tai vienas valdė visą tą poezijos ūkį. Truputis narglys varva, nieko? Nieko. Pritinka, nes va kaip tik galim padainuoti dainą apie snarglį. O tada būtų gerai ta... Va šitą, tik to. Nei lyros, nei knygos, nei arklio, vis tiek nesisuk po šaką. Stovėk įsikibęs į snarglį, jei nėr įsikipti į ką. Žvaigždės tau kelio nerodys, parodys akli ubagai. Jei neber tau kur eit, eik iš proto ir lauk, kol ateis draugai. Tavo dienos dangaus dokumentai, kada nors juk į nieką pavirs. Kas išeina iš proto, tas šventas, kas Europon, tas nuodėmiai mirs. Tai štai, mes matome, aišku, jūsų kūryboje, net ir tą, paimsiu arklį, arklą, knygą, lyrą. Arklį. Ne, arklą. Mokydo mus... Maironis. Dabar jau nebėra tokių autoritetų, dabar susmulkėjo viskas. Na, nieks autoritetų nebepaiso, todėl ir visi rašinėja, ką nori, todėl nieks ir nebeskaito. Anksčiau tie autoritetai įvesdavo tvarką. Dabar eikime prie istorijos autoritetų. Iš ko mokinotės istorijos? Dažniausiai jūs minite Basanavičių. Ar taip? Jums gal bus dabar nepatogu išgirsti čia, bet aš pasakysiu, aš mokiausi iš Alfredo Bumblausko. Negali būti. Visko aš išmokau iš jo. Tiesa, anksčiau aš maniau, kad Bumblauskas ir Gudavičius yra vienas žmogus. Na, kaip, pavyzdžiui, Gudaitis Guzevičius. Čia man buvo didelis smūgis, kad aš supratau, kad čia atskiri kūnai. Mane Bumbliauskas išmokė, palako išmokė, bet aš pamiršau, labai buvo išmokęs gerų dalykų. Sakė, kad istoriją kūrėme šiandien. Tai štai, mėly televizijos žiūrovai, Gudavičius, Bumbliauskas, kaip vienas asmuo, yra kartais kaltinami Lietuvos istorijos juodinimu. Bet kaip aš nustebau, kada pats Erlickas prisipažįsta, kad jo žmona jį kaltina tikrovės juodinimu. Ar taip yra? Ką jūs čia turit galvoj, gal kokį nors kūrinį? Aš turiu dabar kūrinį, kurie jūs, man atrodo, apie Lietuvą lietuvis susikrims. Kai jūs pasakote, aną dien pavaikščiojo po Lietuvą Anglijos karalienė. Taip. Taip. Nu, tieskite. Nu, jūsų manimu, štai kodėl... Aš atsiprašau, ar čia tiesioginė laida? Taip. Tai mes čia galim pabūti ilgiau. Galim. Vis tiek nieko čia nerodys paskui. Gerai. Nerodys. Bet dar galėsim paskaityti, čia tų knygų yra nemažai paskaityti. Taip. Bet va, sakau, su Anglijos karalienė kaip yra. Čia įpylėte to, ką prašiau? Taip. Taip. Galite įsivaizduoti, kad čia yra geri gėrimai. Oi. Taip, ačiū. Va, anava karalienė pavaikščiojo po Lietuvą. Kvailiui džiaugsmas, išminčiui ašaros. Atsiprašau truputį, aš čia... Kam tu dabar įsijungiai? Kaip jis galėjo būti su telefonu? Aš neskambinkite man, aš tiesioginė meterį.
Tai štai, ir va, genetika. Kai man teko laimė papublikuoti tokį tekstelį, kad ir Anglijos karaliai turi lietuviškas šaknis. Šaknis. Tai štai, kodėl jiems neleidžia valstybės valdyti, jūs rašot, Juozai. Kaip pat ten viską pagadintų. Juozai, čia yra saulės laikrodis. Ne saulės mėlio. Viktų savo. Čia ne pipirai. Nu va. Tai ar girdėjot mano klausimą? Ir Anglijos karaliai turi lietuviškas šaknis. Tai štai, kodėl jiems neleidžia valstybės valdyti. Kaip mat ten viską pagadintų. Ką turit galvoj, taip ir rašot? Čia yra Lietuvos juodinimas, taip? Kaip tai Lietuvos juodinimas? Tai yra tiesiog pasakymas lietuvių, mūsų Lietuvos žmonių galių, ką jie gali nuveikti kitur. Ir kitur, ir čia. Kaip tai juodinimas? Matot, man, aš nežinau, čia mus dar rodo, nebėjom. Rodo. Rodo. Mhm. Tai, na ką, man dabar... Sakyt, tu ką? Truputį aš šitą... Mat, čia mat, tas gal... Nežinau. Čia šiek tiek susipainiojai. Čia per daug pripylėjai man. Mhm. Bet tada tęskim toliau, vis tiek mes niekur neskubam. Aš prisiminiau, kad tamsta netgi 81 metais padovanojai Bumblauskui spintą ir sujungiai du autoritetus, Basanavičių ir Bumblauską, taip? Labai norėčiau jį išgirsti. Šitą nuostabų pasakojimą, kuris sklinda iš lūpų į lūpas, bet aš jo dar nesu girdėjęs. Brangus Lietuvos žmonės, jums dovanoju šią spintą, kurioje glaudžiai persipinė tautos ir žmogaus likimai. Su naujais metais. Lygiai prieš 100 metų šią spintą padirbo mano senelis ir dovanojo daktarui Basanavičiui, kad tas turėtų kur slėpti lietuvišką spaudą. Ir daktaras čia paslėpė tiek daug spaudos, kad susidarė palankios sąlygos net sukurti Lietuvos valstybę. O spinta tapo nebereikalinga. Du šviesūs dešimtmečiai, paskui tamsa. Bet štai 1981. Buvusi daktaro Basanavičiaus sužadėtinė dovanoja šią spintą daktarui Bumblauskui, kad tas turėtų kur slėpti antitarybinę spaudą. Vėl susidaro sąlygos atkurti Lietuvos valstybę, o spinta vėl tampa nebereikalinga. Deja, toks yra ne tik spintų, bet ir žmonių likimas. 1991. Daktaras Bumblauskas dovanoja šią spintą man. Sykį grįžtu namo, iš spintos išlipa daktaras Bumblauskas ir nudulina į miegamąjį. Ko tam čia? Noriu paklausti savo moters, bet nedrįstu. Dar pamanys, kad girtas. Užtat ir sakau, lietuvi. O gal tau dabar liūdna? Gal šalimais nėra artimo žmogaus? O turėtum namuose štai šitą spintą? Ir gal atsilapotų durelis, išliptų žmogus ir tartų. Labas vakaras, štai ir aš. Kokie paprasti žodžiai, o kaip nepaprastai skamba. O net jeigu ir niekas neišliptų, taigi gali spintą įlipti pats ir pasikarti. Labai jau čia tokia sudėtinga istorija tos spintos. Šiaip, aišku, man yra įdomiau ne tas spintos istorija, o vis dėlto ten, kur, man atrodo, šiek tiek Bumblauskas prisidėjo prie, ar kaip tau autoritetas, prie Erlicko istorinių pažiūrų formavimuose. Pavyzdžiui, aš didžiuojus tuo, kad Lietuva
dar net nežinojo, kas tas yra tūkstantmetis prieš 10 metų. O mes jau svarstėme šventą Brunoną Bonifacijų, kaip jį nudobė. Tai šitą vėl reiks iš ten jungti. O meilė ar būdinga yra Lietuvai? Meilė taip pat nebūdinga. Būdinga tik tėvynės meilė. Norėčiau daugiau išgirsti apie tai. Prašau. 2009 metais Lietuvoje ką surado Brunonas Bonifacijus? 300 vyrų į ne vienos moters. Ta sako Petras Damijanis švento Romualdo gyvenimo aprašyme, cituoju. 300 vyrų turėjo netimeras. Moterų nėra, tai apie kokią meilę, erotiką mes galim kalbėti. Bet Zebedėjus dėjo per galvą Brunonui. Ir prasidėjo tėvynės meilės istorija. Aš vis dar dėl tų moterų norėčiau paklausti. Skaičiau laikraštį, kad 1957 metais Pašilaičių kapinyne archeologai rado moters kaulus, neva iš ankstyvojo neolito epochos. Tai man įdomu, ar čia yra apsirikimas ar sąmoninga klastoti. Ne mano kompetencijoje spręsti. Aš tik žinau vieną dalyką. Moteris atsirado Lietuvoje 1219 metais. Lietuvos Voluinės sutartį paminima Plikusova. Pirmoji moteris Lietuvos istorijoje. Štai, prašau. Aš girdėjau, kad 13 amžiuje į pietus nuo Gardino jau buvo moterų, o į šiaurę buvo tik tai Birutė. Ar tai tiesa? Labai jūsų geros žinios. Būtent Birutė buvo į šiaurę. Na ir kas iš to? Nu, a paskui, ar moteris čia atveždavo iš svetur, ar jos atsirado kažkaip savaime toliau? Vėl ne mano kompetencijų pasakyt, tai tamsta maloningas, tai turbūt klausi, kaip vaikai atsiranda. Bijau pasakyt, man toks jausmas, kad Lietuvoj vaikai atsiranda minėjimuose, susibūrimuose, pumpurinių būdų, tai čia nebūtinas moteris. Moteris ir Lietuvos istorijoje taip pat yra pilietinės istorijos atstovės. Jos viską darė vardant tėvynės meilės. Va, nes jeigu Vilnius paminėtas 1323 metais, tai moteris atsirado anksčiau negu Vilnius. Gerokai. Gerokai anksčiau. 100 metų. Net su viršum šiek tiek. 104 metais anksčiau atsirado moteris Lietuvoje negu Vilnius. Va, tai bet po to jūs taip perėmėt ir taip išvystėt idėjas ir iki šiol taip galvoju, kad nepaprastai įdomiai, kad lietuviai išsivystė iš jūros gyvių. Ar tikrai? Tai vėl reiks iš ten jungti. Prieš milijonus metų iš jūros išlipo kažkokie gyviai ir ilgai vystėsi, kol tapo lietuviais. Bet tai šita versija nepaaiškina, kodėl išlipo jie į krantą, kur tokios šaltos žiemos ir trumpos vasaros. Yra kita versija, manoma, kad niekas čia neišlipo, tiesiog mūsiškiai gyveno prie viduržemio jūros, kol gudresnis beždžionės juos iš ten pavarė čia. Ir taip mūsų protėviai atsidūrė čia. Laikas ėjo, o proto nedaugėjo. Prisiminkime vien tik šitą, kaip tas Vytautas, taip. Vytauto didžiausias žygis buvo, kad jisai nujojo prie Juodosios jūros žirgą pagirdyti. Žirgas stojasi piestu, gerka asilė, šaukia Vytautas. Sūrus vandenėlis, juokiasi ten buvęs maršalas Tuchačevskis. Vytautas užsimoja ietimi ir persmeigia Tuchačevskį kiaurai. Žirgas iš balų ir ėmė srėpti iš jūros. Patenkintas Vytautas grįžo Lietuvon ir ten dar kažką nuveikė. Bet tai, ką jis nuveikė, buvo taip nesvarbu, kad čia nėra ko ir kalbėti. Mhm.
Na gerai, o dabar vis dėlto vienoje vietoje tikrai mūsų pažiūros įsiskiria. Žinot kurioj? Nu, Mindaugo interpretacija. Jūs laikote į galvą žodžiu, taip? Ne didesnių nei kiti. Aha. Ir kad Lizdeika jį primokino. Ta visi žino. Gyveno Mindaugas toksai, pablūdęs buvo jis visai, baisiausias iš visų baisių banditų. Ką pamatys, ta nužudys, kai pasigaus, tai prievartaus, būdais tam krašte dar nebandytais. Bet nesiskundė niekas to tada, nes buvo tam krašte tokia mada. Bet sykį tyko jo jis krūmo, suliepsnojo girios rūmai, nes labai labai žaibavo naktį tą. Prašvito jam galva ir jis tyrojo krūmos lyg baslys, savo barzdą rovės reikė, ką daryt. Bandytas ir galva žudys, esu va Jėzau, kaip baisu, paminklo tokiam niekas nestatys. Ten buvo drevei Lizdeika žynys, neleido žmonės durniaus pro duris. Neleido durniaus pro duris, juk nežinai, ką padarys, net jeigu jis labai labai žymus žynys. Jam tarė Lizdeika, kvaily, esi tu gera nekely, daryk, ką darės, ryk, žudyk ir spring. Apie tave girdėt toli, kitaip garsėtų negali, tik Lietuva, ką grobės pavadink. Ta Lietuva tėvynė mūsų, tai bus Europoj, tai prie rūsų. Justinas Mindaugą rašys, ne tokį, koks esi ožys, ir patriotų tam krašte labai privis. Ir vienas į, kai Lietuva vėl bus laiminga ir laisva, kai visos blėdės čia vadinsis mis. Tau kraujas nuo nasrų nudžius, sėdėsi prie neries gražus ir eistė prie tavęs su gėlėmis. Tai taip kalbėjo drevei Lizdeika, atsakė Mindaugas, oho, jėga. Išdūrė jam akis lazda, tik nei gėda, nei bėda, nes viską dūrė jau kitaip tada. Išdūrė gerą pusę ten tautos, bet viską dūrė jis jau vardan tos. Jis dūrė moteris ir vyrus, buvo durt labai patyręs, o dabar prie upės sėdi sau gražus. Tada vis tiek, o tai atsakykite man į klausimą, tai, nu, jeigu Mindaugas toks jau galvažudys, tai turbūt aukso amžius yra prie Vytauto. Aukso amžius Lietuvoje gali būti bet kuriame amžiuje, ir bet ne bet kuriam žmogui, o tik tai tam, kuris turi prieimą prie aukso. Dabar labiau yra vertinamas juodasis auksas. Tai tie, kurie prie jo prieina, tai tiems yra aukso amžius. Vytauto laikais gal jie irgi prieidavo ten prie geltonojo aukso. Basanavičius gal neprieidavo, gal nemokėjo prieiti, gal drovėjosi. Bet prie jo subrendo priedados Lietuvių atgimimui. Na taipgi, jaunystėj daktaras Basanavičius buvęs didelis valiukas. Tik būdavo pamato mergę, tuoj ir tempėsi į krūmus. Ten išsitraukė brošiūrą ir skaito lietuviškai. Po kurio laiko tam krašte moterims gimė daug patriotų ir savanorių, susidarė prielaidos Lietuvos valstybei atsirast. Šito nežinojot? Vis laik galvojau, kad lietuviai tautinių atgimimo metais atsirasdavo ar pumpurinių būdų, ar kvadratinių lizdinių. Ne, tada to iš vis nebuvo. Tai dabar dalis lietuvių dauginasi kvadratinių lizdinių būdų. Dėl to yra manoma, kad moteris vėl nunyks, kaip tada jų nebuvo, o dabar greitai vėl išnyks, nes na, valdininkai tai tikrai dauginasi taip. Jeigu pernai vienam lizde buvo vienas valdininkas, tai šiemet jų ten jau yra keturi. Aha.
Bet šito gali išmokti pasistengę visi žmonės. Čia nebūtinai būti valdininku, tik tai tiesiog kol kas tą temoka jie. Naujausių laikų Lietuvos istorija. Jūs čia vis dėlto pats pripažįstate, kad čia labiausiai specializuojatės. Taip, manęs tie periodai, kuriuos jūs vadinate kaip ten paleolitas, neolitas, tie mane mažiau domina. Mano specializacija yra litas, nuo lito įvedimo. Kaip tada keitėsi žmogus, na, kokie atsirado nauji įrankiai. Nu ir kitkas. Ir man tai daro įspūdį, kai jūs rašote apie klimato kaitą. Kad čia Europoje klimato atšilimas yra tik toks vaizdininis atėjęs iš Lietuvos, taip? Kodėl taip manote? Nu, dėl to, kad jūs sakot, kad klimatas Lietuvoje keitėsi prieš 20 metų jau. Nes atsirado tigrai, krokodilai ir kitokie žvėris. Taip, tas tiesa yra. Bet aš norėčiau atkreipti dėmesį labiau už tai, ką mano nuomonė būtų teisinga, jeigu Europos Sąjungos šalys keistųsi teritorijomis kas 5 metai. Nes tikrai yra neteisinga, kad kokiam ispanui ar italui nereikia nei žeminio palto, nei žeminio batų, be pigų jiems ten būti linksmiems, besišypsantiems, kai mūsiškiai grįžta iš ten, tai pasakoja, kokie jie, o mes atseit surūgė. Tai jeigu man nereiktų mokėti už šildymą, nei galvoti, kaip apsirengti šiltai, tai ir aš išsiviepęs vaikščiočiau galbūt. Jūsų lyrinis herojus dabar daug keliauja po Europą. Nu, o tai kas yra panašiausiai į lietuvius? Manyčiau, kad Airija, nes kur žvelgsi, visur pilna avinų. Gerai. Nu, o dabar vis tiek. Šitie tamstos Abraomo laiškai ir atsiverimai tėviniai. Kaip, koks dabar aktualiausias jūsų manimų yra palinkėjimas politologinis? Vat, pavyzdžiui, perskaičiau apie avinus ar puspročius. Jei partija skyla per pus, vadinasi, abiejose pusėse puspročiai lieka. Štai kodėl čia vis daugėjo bendrojo vidaus durnumo. Taip. Neatsisako tokių pažiūrų. Jūsų empiriniai stebėjimai leidžia taip teikti. Tiesiog taip yra, negi aš turėčiau meluoti. Duok durniui kelią. Davim ir jie nuėjo Seiman. Mesgi durnių vietoj likom. O kelio niekas neduoda. Tai kur dabar durniai? Man keista, kad jūs skaitote ir nieko nesuprantate. Nu, tai noriu pasitikslinti dar. Tada vat, ta proga man padėkite atsakyti į tokį klausimą. Prie vieno avino pridėjus 4 bus avių banda. Taip? Tai kodėl prie vieno pridėjus 140 Lietuvos Seimas? Man nepaprastai sunku atsakyti. Bet juk jūs... Čia jau reikia Talmudo studijos. Bet tai jūsgi mokytės kažko? Universitete ar gal net pats ten dėstote kitiems? Taigi. Už ką tik mes nebalsavom, už darbietį ir valstietį, demokratą ir domkratą. Vienas vertinas tokias, kitas anokias vertybės, bet pamatinės tai jau visi. Tai tiesa, ir pamatai, ir pilis ant pamatų greit išdyksta. Nu tikrai, politinė kritika čia visam šitam reikale. Bet gerai, eikime prie iš tikrųjų metafizinių vertybių. Matas, Morkus, Lukas, Jonas, apaštalai. Vaikšto po evangelistai, po tarp Jeruzalės ir Fabijoniškių. Kažkaip matot visą tą Lietuvą iš tokių biblinių gelmių? Na, tai natūraliai atsirado po to, kai aš persikėliau gyventi į Fabijoniškėse. Kaip žinote, nuo Fabijoniškių Jeruzalė yra visai netoli. Na, tai... Savaime šitos vertybės. Taip. Skverbėsi, ne? Paklausykime, mėly žiūrovai. Ir įsidėmėkim, kaip Erlickas pabando
matyti Lietuvą. Jie riokso ekranuose viešai dalyjasi Lietuvą. Tai yra mūsų Mozės. Ir nemaž neraudonuoja reikiu. Kiemsargis aiškina, senieji pūzrai dar anais laikais atraudonavo. O naujai lietuviai nebent, nepasakysiu, kiek parausta. Nu. At, rimsta širdis, per 14 metų būsim išėję iš raudonųjų dykumų. Mhm. Ir tada, kai galininkas tampa vardininku, jis elgiasi kaip šauksmininkas. Gyvena kaip vietininkas, o įsivaizduoja net kilmininkas esas. Tik naudininkas iš jo niekaip neišeina. Vargas jums įnagininkai. Ir štai su šita politinė programa. Vargas jums įnagininkai. Tai su štai šita programa aš labai dėkoju Juozu Erlickui, kad jis toks yra. Ir dar paskutinis rytas klausimas. Kas jūs praminė juodų humoristų? Jūs pats? Ne, tiesiog natūraliai humoro spalva tokia yra, juoda. Jeigu humoras yra baltas, tai jis tada tiesiog yra nebe humoras. Jis tada vadinasi patriotinė lyrika. Mhm. Nes jūs esat sakę, moteris, jūs baltus visus galite mylėti, o jūs įsimylėkit juodą. Ta proga, štai pareklamuokite mano knygą. Pasakykite apie ją, ką nors pats. Mano meilė stikliniais kaliošais. Labai čia... stora, kas tokia skaito dabar šiais laikais? Aš manau, kad gera knyga turi būti stora, o geras skaitytojas plonas. Aš manau, šita va knyga apie meilę yra labai gera dėl kelių priežasčių. Skaityti nebūtina, bet jinai nemažai sveria. Ir aš manau, kad vyras gali ją ir padovanoti mylimai moteriai ir apsiginti nuo mylimos moters. Tegu, aš taip manau, tegu pliauskomis švaistosi runkeliai, o elitas tegu... kovoti. Švaistosi knygom. Taip. Tai va, mėly televizijų žiūrovai. Kas yra Juozas Erlickas? Sunkiai sekasi mums atsakyti klausimą. Aš tik vieną dalyką turbūt žinau, kad jo mojo kūryboje dažnai cituojami ar visai prisiminami. Jonas Basanavičius, Maironis, ir jų epochos, koks nors kompozitorius, Naujalis, jau tai yra viena epocha. Kita epocha yra atėjusi, kažkada buvo, mes ir esam laidos aptarę, kad Jonas Basanavičius ir Antanas Maceina, kitos kartos Lietuvos tėvynės mokytojas. Kitas poetas buvo Kazys Binkis, šalia Maironių, ir dainuot pradėjo koks nors Antanas Šabaniauskas. Po to dar turėjom kitokią Lietuvą, jau su minėtais Algimantu Baltakiu ar Justinu Marcinkevičiu, Teisučiu Makačinu ar Danutinei Montaitė. Man rodos, jau jūs kažkaip visiškai nukrypote. Nu. Aš dabar staigiai ir grįžtu. Ir turime dar tėvynę. Su Juozu Erlicku, Vytautu Kernagiu, Roko Maršais, Antim, ar jų Kaušpėdu. Va, Erlickas toje vietoje yra tas vaikinas, kuris rodo, Lietuva visada keičiasi. Ir niekada mes jos vienodos neišvysime ir netikėkime. Lietuva įvairi yra žymiai įdomesnė ir mums patiems, ir visiems. Dėl to man labai patinka Erlicko humoras. Labai retai, kada sutinki tokią kūrybą, kurioje užsikvatoji. Ačiū, Juozai, kad esi. Paskutiniai žodžiai tai geri buvo.
Mano liūdesys, du balti sparnai, gal ten debesis, gal tyla tenai. Ir klausos tylos, kaip ruduo gilios, mano liūdesys, ten dangaus spalvos. Mano liūdesys, trys keliai aušroj, tartum debesis, dingsta sutemoj. Viename nuteis, kitame atleis, mano liūdesys, tuo trečiu pareis. Mano liūdesys, keturi krantai, tartum debesys, taip toli matai. Kalnus ir kelius, ko daugiau nebus, mano liūdesys, vaikšto po sapnus. Du balti sparnai ir aukštam kalne ir giliam dugne, mano liūdesys, tai sparnais užklos mane.